Labadiena, sveikinamės antradienį, gegužės 12-ąją su jumis naujienos per 5 TV. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su Valstybinės kainų ir energetikos kontrolės komisijos pirmininke Inga Žiliene. Susitikimo metu aptarta, kaip sustiprinti šilumos įmonių kontrolę, skaidrinti energetikos sektorių ir užtikrinti realų šildymo kainų mažėjimą gyventojams. Respublikos prezidentė visų pirma iškėlė užduotį šilumos ūkį padaryti prioritetu komisijos veikloje. Komisija buvo taip pat įpareigota visų pirma vykdyti įmonių veiklos griežtesnę kontrolę, vykdyti įmonių veiklos auditą, tiek prižiūrėti ir pačių įmonių atliekamus auditus. Potencialas mažinti kainas yra visose miestuose, kadangi galima per kainų nustatymo metodikos pakeitimus tai įtakoti, kadangi atskirais atvejais yra sąnaudos dubliuojamos, tai yra įvedami į rinką, įvedami į eksploataciją nauji įrenginiai, efektyvūs įrenginiai, tačiau seni įrenginiai nėra išeliminuojami iš kainos. Tai yra vienas iš tokių kriterijų, per kurį būtų galima mažinti kainą. Nors vidutinė centralizuotai teikiamos šilumos kaina balandį buvo 6,4% mažesnė nei kovą, visgi sąskaitos už šildymą gyventojams vis dar yra didelė našta. Vyriausybė kovą patvirtino nacionalinės šilumos ūkio plėtros 2015-2021 metų programą. Numatoma, kad jei įgyvendinus šilumos energijos gamybos kainą Vilniuje ir Kaune, sumažės apie 30% lyginant su 2013 metais, o atliekų ir biokūro kogeneracinės elektrinės patenkins iki 60% Vilniaus ir Kauno miestų centralizuoto šilumos poreikio. Šiandien Seimas nusprendė svarstyti pasiūlymą per 4 metus išmokėti neišmokėtas pensijas dirbusiems pensininkams, taip pat kompensuoti per krizę sumažintas senatvės, pareigūnų ir karių, nukentėjusių asmenų, teisėjų pirmojo ir antrojo laipsnių valstybinės pensijas. Už tai balsavo 76 Seimo nariai, prieš vienas. Jei parlamentarai priims šį sprendimą, iš viso tam būtų skirta beveik 131 milijonas eurų, o didžioji dalis 120,5 milijono eurų dirbusiems pensininkams. 2010-2011 metais dirbusiems pensininkams kitais metais birželį siūloma išmokėti 10, o 2017-2019 metais po 30% prarastų pensijų. Skaičiuojama, kad 2016 metais išmokoms iš sodros biudžeto reikės apie 12 milijonų 300 tūkstančių eurų, o 2017-2019 metais jos būtų mokamos iš valstybės biudžeto. Premjeras Algirdas Butkevičius tvirtina, kad prašys specialiųjų tyrimų tarnybos detalesnės informacijos apie darbo partijos kandidatą į švietimo ir mokslo ministrus Vydą Gedvilą. Tai esą reikalinga tam, nes prezidentės Dalios Grybauskaitės jam pateikta informacija ir jo turima informacija iš STT apie Vydą Gedvilą nesutampa. Ministras pirmininkas tikino su pačiu Vydu Gedvilu susitikęs 3 kartus ir darbietis atsakė į visus jam kilusius klausimus. Primename, jog Dalia Grybauskaitė nesutiko švietimo ir mokslo ministrus skirti Vydo Gedvilo, remdamasi iš STT gautą informaciją. Tuo metu premjeras tvirtina, kad ši informacija negali užkirsti kelio darbiečiui gauti postą. Šalies vadovė laukia naujo teikimo ir kai jis bus padarytas, ji priims sprendimą, grįsdama jai prieinamą informaciją to teikimo pagrindu. Nepraėjus neparai po šauktinių sąrašo sudarymo, kuris buvo sukurtas naudojantis kompiuterinė programa, internete pradėjo plisti dokumentai, kuriuose skelbiami šauktinių sąrašai. Toks sąrašas su 50 tūkstančių jaunuolių pavardžių buvo paviešintas Krašto apsaugos ministerijos puslapyje ir Excel formato dokumente žaibiškai ėmė plisti internete. Visgi Krašto apsaugos ministerija atkreipė dėmesį, kad minėtas šauktinių sąrašas yra netikras. Tikrieji sąrašai bus skelbiami tik nuo gegužės 13 dienos. Šiandien Vilniaus turizmo informacijos centras pristatė turistinio sezono naujienas miesto svečiams ir vilniečiams. Atnaujintos interneto svetainės, šiuolaikinis ir vartotojų patogus dizainas, intriguojančios ekskursijų temos – tai pagrindiniai šių metų akcentai, kurie padės atrasti Vilnių iš naujo. Dauguma turistų, planuodami savo kelionę, ieško informacijos internete, klausia draugų patarimų ar ieško miesto vaizdų. Anot Vilniaus turizmo informacijos centro direktorės Jolantos Benilienės, dauguma užsienio turistų identifikuoja Vilnių kaip kultūrinio turizmo miestą, turintį savo istoriją, kultūrą, architektūrą, tad turizmo informacijos centras daro viską, kad vartus į Vilnių turistams atvertų kuo plačiau.
Mes laukime gero turistinio sezono, tikimės didesnių turistų srautų atvykstančių iš užsienio ir esame pasiruošę naujam turistiniam sezonui. Turime atsinaujinę dvi pagrindinės svetainės, kurios yra ypatingai aktualios užsienio lankytojams, kurie iš anksto planuoja savo kelionės, tai yra Vilniaus turizmo svetainė ir Vilniaus renginių svetainės. Turime pasiruošę teminių maršrutų, tarkime, turime pasiruošę tokias temas, kaip ir, tarkime, Vilnius šeimoms su vaikais arba Vilnius įdomus tiems asmenims, kurie domisi dizaino krautuvėlėmis arba pagaliau tie, kurie domisi kulinariniu paveldu. Minėtose atnaujintose turizmo įrenginių svetainėse turistai gali susipažinti su svarbiausiomis lankytinomis vietomis – muziejais, rasti praktinę informaciją, kur apsistoti, pavalgyti, ką veikti mieste. Balandžio 25 dieną galingo žemės drebėjimo supurtytas Nepalas šiandien išgyveno dar vieną, šį kartą 7.4 balo siekiantį žemės drebėjimą. Sostinėje Katmandu, kurią smarkiai apgriovė praėjusio mėnesio žemės drebėjimas, išsigandę žmonės bėgo iš pastatų, statiniai siūbavo ir Indijos sostinėje. Skelbiama apie pirmąsias aukas, mažiausiai 32 žuvusieji ir 1000 sužeistų. Po žeminių smūgių, kurių epicentras buvo netoli Everesto bazinės stovyklos, židinys buvo negiliai 19 km gylyje. Naujausia žemės drebėjimas įvyko prie Namče bazaro miesto netoli Everesto viršukalnės. Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejuje veikia Rasos Jonį iliustracijų animacijos paroda. Rasa Jonį žinoma kaip animacinių filmų kūrėja ir prodiuserė, įkūrusi animacijos studiją Jonį Art. Menininkės bibliografijoje daugiau kaip 20 knygų vaikams iliustruotų įvairių šalių leidykloms. Parodoje ne tik eksponuojamos iliustracijos, bet rodomi ir menininkės iliustruoti filmai Uodega bei Brolis Bebė tarptautinėme animacinių filmų festivalyje Tindirindis, apdovanotas kaip geriausias lietuviškas animacinis filmas bei už geriausią grafinį sprendimą apdovanotas tarptautinėme Baltarusijos festivalyje. Paroda veiks iki birželio 5 dienos. Pirmadienio vakarą sužaistos paskutinės A-lygos 12 turo rungtynės. Uostamiesčio derbis tarp Granito ir Atlanto baigėsi sunkia Atlanto pergalė 2-1, kurią išplėšė 84 minutę smūgių galvą pelnytas Aleksejaus Jepifanovo įvartis. Prieš tai tiksliai smūgiais apsikeitė nuo 11 metrų baudinio žymos pasižymėjęs Granito žaidėjas Maksimas Maksimovas, o pirmąjį įvartį Atlantui pelnė 28 minutę Karolis Laukžemis. Atlantas yra ketvirtoje turnyrinės lentelės vietoje, Granitas 8. Kitame mače kova nebuvo tokia įtempta, mat šalies čempionas Vilniaus Žalgiris net 6-1 sutriuškino lygos outsiderius Šiaulius. Žalgiriečiams 2 įvarčius pelnė brazilas Elivelto, po vieną pridėjo Jakubas Vilkas, Mantas Kuklys, Linas Pilibaitis ir Paulius Janušauskas. Žalgiris šalies futbolo pirmenybėse kol kas užima antrąją vietą, tačiau yra sužaidęs vienu maču daugiau nei dabartinis lyderis Trakai. Šį vakarą paaiškės pirmasis UEFA čempionų lygos finalo dalyvis. Juo taps arba Barcelonos, arba Müncheno Bayerno klubas. Tiesa, Vokietijos čempionams prireiks kone stebuklo. Jiems namuose reikės įmušti 3 įvarčius ir nepraleisti nei vieno, kad čempionų lygos turnyro pusfinalio mače išplėštų bent pratesimą. Pirmasis mačas Katalonijos sostinėje baigėsi triuškinančią Barcelonos pergalę 3-0. Įdomu tai, kad čempionų lygos istorijoje dar nėra buvę atvejo, kad atkrintamose varžybose pirmą mačą 3-0 laimėjusi komanda nepatektų į kitą etapą. Tačiau Bayern klubas itin sėkmingai žaidžia turnyro pusfinalio etape. Vokiečiai triumfavo 4 iš paskutinių 5 pusfinalių. Nuo rytojaus Lietuvą pasieks vėsesnio oro banga. Didžiojoje šalies dalyje bus debesuota, prognozuojamas lietus, termometrų stulpelis dieną sieks 11-14 laipsnių šilumos. Naktį palis stipriau, temperatūra sieks 8-10 laipsnių aukščiau nulio. Tiek naujienų šiandien, ačiū, kad žiūrėjote ir gero vakaro.